sakykit, dabar šito sprendimo, kaip galima suprasti, ar darbo partija turės gražinti šitą dotaciją? Na, pirmiausia, sprendimas yra dar skundžiamas vyriausiam administraciniam teismui ir aš nebejoju, kad mes tokį skundą rašysim, kadangi vis dėlto, na, atvirai kalbant, tai sprendimo turinys mane šiek tiek nustebino, kadangi mes kalbėjome su visa eilė savo kolegų, aptarinėjom ir tą poziciją palaikėm tikrai pakankamai. Na, vienbalsiai, iš tų motyvų, ką teisėjas paminėjo, nes kadangi viso sprendimo dar neperskaičiau, tai, na, mano supratimu, iki šiol visas procesas įvykdavo lygiai taip pat. Tai yra daug partijų, yra susijungę per paskutinius keletą metų ir dotacijos, kurios buvo skirtos jiems, tom partijom po susijungimo buvo skirtos jų teisių perėmėm. Tai taip pat ir Naujoji sąjunga prisijungė prie darbo partijos anksčiau ir ta pati Tėvynė sąjunga jungėsi ir socialdemokratai transformavosi ir kiti ir liberaliosios partijos transformavosi keletą kartų ir visą laiką dotacijos sekė paskui tai tą teisių perėmė. Tai dėl to, na, šis sprendimas iš principo keičia situaciją ne tik tai šitos bylos konkrečios atveju, bet ir, na, iš principo keičia visą požiūrį į valstybės dotacijas ir, na, mano supratimu, tokios pozicijos laikymasis apriboja politinių partijų galimybę bet kaip transformuotis ateityje. Tai šiuo atveju viena partija laimėjusi rinkimus, norėdama prisijungti kitą partiją, padaryti naują darinį, na, iš principo praranda, laikantis šitos logikos, praranda teisę į bet kokias valstybės dotacijas, na, mano supratimu, tai nėra visiškai teisiškai logiška, dėl to aš bent jau siūlysiu pirmininkui ir kolegom rašyti skundą. Ar sakant iš šito sprendimo, galima būtų suprasti, jog darbo partija ir ateityje tada negalėtų gauti jokių kitų dotacijų? Na, sekant šitą logiką, darbo partija, na, žinome, kad jinai visai neseniai vėl susijungė, taip pat jau vėl netapo darbo partija jau be leiboristų prierašo, tai logiška, kad tai jau jeigu šitas sprendimas bus paliktas galioti ir vyriausio administracinio teismo, tai žinoma, kad ir praeitų Seimo rinkimų rezultatai taip pat neturės įtakos naujos dotacijos skyrimui. Mes taip pat turėsim peržiūrėti ir visus kitus savo ankstesnius sprendimus, ar nėra daugiau kitų pasiekmių tas nesukeltų, bet, na, šiandieną sunku tai prognozuoti ir vertinti, kol nėra įsiteisėjusių sprendimų. Kaip aš jau minėjau, tikrai manau, kad mes šitas sprendimas skųsim ir reikės išsiaiškinti vis dėlto vyriausiam administraciniam teisme. Bet tai reiškia, kad iki kitų rinkimų ne vienos dotacijos, pavyzdžiui, nebegautų. Ar, imkime, jeigu vyriausias administracinis teismas. Jeigu šitas, aš manau, kad štai šitas sprendimas, jeigu jis būtų paliktas toks, koks yra, jisai reiškia, kad kiekviena partija, ar jinai įsikūrusi visiškai nauja, ar jinai gimusi susijungus dviem partijom, yra visiškai nauja gimusi partija. Ir dėl to nesvarbu, kokius jinai rinkimus laimėjus ir anksčiau, visi nauji, tik tai ateityje ateinantis nauji rinkimai, jie atneštų teisę gauti valstybės dotaciją. Jeigu vyriausias administracinis teismas nepakeistų sprendimo, tai ar darbo partija turėtų sugražinti jau tas išmokėtas dotacijas? Aš manyčiau, kad šitą klausimą šiandien sunku ir anksti dar yra nagrinėti ir to sprendimo vykdymo procesą taip pat, manau, reikėtų aiškintis atskirai, čia man sunku atsakyti. Ar apskritai yra numatyta kažkokia tvarka įstatymuose ir kaip tas sprendimas turėtų būti vykdomas? Na, kai jis bus sprendimas kažkoks, tai bus matyti, nes kai tik paprastai sprendime būna aptariami ir vykdymo klausimai, dėl to, nu, tikrai sunku komentuoti. Dar nebuvo tokio atveju, kad būtų atėmę dotacijas? Kiek aš pamenu, kad, na, yra buvę atveju, kuomet pati vyriausia rinkimų komisija neskyrė dotacijų dėl šiurkščių pažeidimų ir viso kito, bet, na, toks atvejis pirmas kūkas. Bet vėlgi pasakysiu, kad tai yra tik tai pirmos instancijos sprendimas, dėl to per 14 dienų jisai gali būti skundžiamas, ir aš manau, kad jisai bus skundžiamas ir tikrai galutinį sprendimą priims vyriausias administracinis teismas.